Taip, pasitaiko. Pasitaiko, jie gali būti iki vidutinio gylio, jau tokių stacionarizuotų reikalingų, bet dabar apie tuos Sosnovskio barščius gana nemažai daug informacijos yra ir dabar jau rečiau. Vienu metu buvo daugiau, dabar jau rečiau. O čia tik tie Sosnovskio barščiai, daugiau mes pavojingų augalų nėra Lietuvoje? Nu, kai susidurėm, tai daugiausiai su jais. Ir galų gale, na, jie tikrai pavojingi, bet numirtinų atveju nebuvo. Ja, jisai skiriasi, sakykime, nuo nudegimo apsiplikimo, tai mes turim tokį, va, na, visą plotą kažkokį nuplikytą, o nudegimas ten, tai Sosnovskio barškis, jisai daugiau dėmėtas. Kur prisilietė, ten va, ir vyko tas. Na, tai yra kaip nelabai didelės vidutinės koncentracijos cheminis nudegimas, bet priklauso nuo to, kokį plotą tas augalas prilietė. Thank you.